Uždaroji akcinė bendrovė Laboratorinių bandymų centras savo veiklą pradėjo 1965 metais kaip kelių tiltų eksploatacijos testo laboratorija. 85 metais laboratorija reorganizuota į žinybinį laboratorinių bandymų centrą. 86-aisiais žinybinis laboratorinių bandymų centras atestuotas, pradėta kaupti nepriklausomų kokybės bandymų patirtis. 1995 metais Lietuvos Respublikos nacionalinis akreditavimo biuras akreditavo centrą užpildų mineralinių miltelių, bitumo, asfaltbetonio mišinių, dangų, betono mišinių ir gaminių kokybės bandymų atlikimui. Žinybinis laboratorinių bandymų centras Savivaldybės įmonės Kauno keliai filialas buvo pirmoji Lietuvoje akredituota bandymų laboratorija statybinių medžiagų ir produkcijos bandymų srityje. 1999 centras nacionalinio akreditavimo biuro buvo pakartotinai akredituotas praplėsta akreditavimo sritis, pradėti atlikti cemento fiziniai, mechaniniai ir cheminiai kokybiniai bandymai. 2000 metų vasario mėnesio 24 dieną Kauno miesto tarybos sprendimu reorganizavus savivaldybės įmonę Kauno keliai, žinybinis laboratorinių bandymų centras buvo reorganizuotas į akcinę bendrovę Laboratorinių bandymų centras. 2001 centras nacionalinio akreditavimo biuro pakartotinai akredituotas standarto LSTEN ISO IEC 17025 atitikčiai. 2005 metais akcinė bendrovė reorganizuota į uždarąją akcinę bendrovę Laboratorinių bandymų centras. 2011 metų sausio mėnesį bendrovė atliko eilinį įstatinio kapitalo didinimą, išleisdama papildomas akcijas, kurias įsigijo Vokietijos firma Freovac Freolich Wagner GmbH. Šiandien uždaroja akcinė bendrovė Laboratorinių bandymų centras viena nepriklausomų pagal standartą LSTEN ISO IEC 17025 akredituotų laboratorijų, atliekančių statybinių medžiagų, užpildų bitumo ir bituminių ryšiklių, cemento, betono mišinių bei gaminių, asfaltbetonio mišinių, kelio pagrindų ir dangų kokybinius bandymus. Bendrovė vykdo kelių statybos darbų techninę priežiūrą. Taip pat yra Vokietijos firmos Freovac atstovė Lietuvai ir Rusijai, atlieka šios firmos laboratorinės įrangos pardavimas, montavimą, paleidimą eksploatacijai, garantinį bei po garantinį remontą. Užsakovų pageidavimu apmoko dirbti su įrenginiais. Pagal užsakovų pageidavimus atliekami statybinių medžiagų bei gaminių bandymai, tinkamumo, savikontrolės, kontroliniai ir sertifikaciniai. Atliekami sertifikaciniai bandymai pagal Lietuvos Respublikos aplinkos ministerijos patvirtintą privalomųjų rodiklių sąrašą. Bendrovė yra nepriklausoma laboratorija, atliekanti cemento sertifikacinius bandymus ne tik Lietuvos, bet ir Latvijos bei Suomijos sertifikavimo centrams. Centrui nuo pirmųjų laboratorijos įkūrimo dienų vadovauja direktorius Gediminas Kunčinas. Mes žinoma, dirbame visą laiką pelningai. Darbų kiekiai pagrindiniai tai sudaro 70% kelių statyba, o kita dalis tai yra bitumo bandymai, betono bandymais, mineralinių medžiagų bandymai ir cemento bandymai. Cemento bandymus atliekam ne tik Lietuvos organizacijom, bet ir Rygos sertifikacijos centrui, Estijos sertifikacijos centrui ir baltarusiškam cementui. Skaldą bandome ne tik Lietuvos gamybos, tai yra dolomitinė skalda, bet ir granitinė skalda iš Švedijos, Norvegijos. Bitumus bandome ir lenkišką bitumą, ir lietuvišką bitumą mažiai iki bitumus. Kadangi 70% darbų užima kelių statyba, tai pagrindiniai mūsų užsakovai yra kelių tiesimo įmonės, iškesi kaip Kauno kelių tiltų eksploatacijos trestas, Kauno tiltai, kelių remonto grupė, Alytaus parama. Žinoma, vienas iš pagrindinių mūsų darbų tai yra darbai magistralėse. Magistralėse mes dalyvaujam konkursuose ir laimėtose konkursuose atliekame ir techninę priežiūrą, ir laboratorinius bandymus. Taip pat dalyvaujame konkursuose, kurias skelbėm miesto savivaldybės. Tai Kauno mieste, Kauno rajone, Alytuje, Klaipėdoje, Kalvarijoje, Kazlų Rūdoje ir kituose mažuose miesteliuose. Betono tyrimo tarnyba.
Įvairioms bendrovėms ir savivaldybėms atlieka betono mišinių ir gaminių, betoninių aplinkos tvarkymo elementų, bordiūrų, grindinio trinkelių, plokščių ir kita statybinio skiedinio įvairiais standartais reglamentuotos bandymus. Betono stiprio gniuždant, skeliant, atsparumo šalčiui, nepralaidumo vandeniui, atsparumo susidėvėjimui, slydimui, buksavimui, atliekami betono stiprio bandymai neardomaisiais metodais. Kelio pagrindų sutankinimo kontrolės tarnyba. Mobilus trijų specialistų kolektyvas atlieka kelio sankasų, įvairių pagrindų deformacijos modulio matavimus, dinaminę ir statinę plokštėmis, nustato sutankinimo koeficientą bei grunto tankį. Vykdo bandinių atrenką objektuose, atlieka pagrindų, asfaltbetonio dangų nelygumų matavimus. Asfaltbetonio tyrimo tarnyba. Asfaltbetonio tyrimo grupė nustato asfaltbetonio mišinių, asfaltbetonio dangų, kelių bitumų, bituminių emulsijų, užpildų ir mikroužpildų bandymus pagal LST, LSTEN, ISO standartus bei bandymo metodikas. Atlieka pavyzdžių atranką objektuose, vykdo tyrimosios dangų įrimo, naujų medžiagų diegimo darbus, siekiant nustatyti dangų deformacijos priežastis. Projektuoja asfaltbetonio mišinių sudėtis. Grupės atliekami bandymai nurodyti laboratorijos akreditavimo srityje. Cemento tyrimo tarnyba. Rusijoje, Ukrainoje, Lenkijoje, Švedijoje gaminamo cemento kokybės bandymus laboratorinių bandymų centras atlieka Lietuvos, Latvijos, Suomijos sertifikavimo centrams ir kitiems cemento gamintojams ar tiekėjams. Nustatomi cemento fiziniai, mechaniniai ir cheminiai rodikliai, stipris gniuždant, rišimosi trukmė, plėtra, vandens ir cemento santykis, šarmų, kaitmenų, netirpmenų, sulfatų, vandenyje tirpaus šešiavalenčio chromo kiekis ir kita. Darbų kiekiai pastoviai yra didelami, plečiam savo akreditacijos rytį, perkam naują įrangą ir tikimės iškisi pasiekti vėl tokių rezultatų, kokius buvom pasiekę pačiais geriausiais kelių statybos metais, tai yra 2008 metais. Centre daugėja modernios laboratorinės įrangos. Įdiegta galinga 14 kubinių metrų talpos automatizuota šaldymo kamera. Tai naujas įrenginys Lietuvoje. Dabar centras gali atlikti betoninių aplinkos tvarkymo elementų bei užpildų imitacinius eksperimentus, atsparumą šaldymui ir atšildymui, pateikti pasiūlymus Lietuvos standartizacijos departamentui standartų LSTEN 1338, LSTEN 1339, LSTEN 1340, keitiniams atsižvelgiant į Lietuvos klimatinės sąlygas. Įsigyta moderni vokiška įranga skaldos atsparumo trupinimui nustatyti Los Andželo metodu, atsparumo dėvėjimus nustatyti Devalio metodu, atsparumo trupinimo rodiklių nustatymui smūginių metodu. Nupirkti šiuolaikiški italų gamybos presai, vokiškas dinaminis štampas ir statinė plokštė, džiovinimo spintos, elektroninės svarstyklės, sietų komplektai, asfaltbetonio rato riedėjimo vėžės nustatymui renginys, naujausio modelio ekstrahatorius, Maršalo presas, automatinis penetrometras, automatinis proktoro įrenginys. Dalį smulkios įrangos sukonstruoja patys centro specialistai. Kaip matote, ką tik gavome naują laboratorinį įrangą iš vokiečių kompanijos Frovac. Ši kompanija yra dabar mūsų naujoji dalinė akcininkė. Ir šią įrangą mes gavome pagal investicinį projektą. Gauta įranga yra įvairi. Tiek asfaltbetonio, tiek užpildų, tiek betono, tiek cemento bandymams atlikti. Gauta įranga yra asfaltbetonio ekstrahavimo įrenginys, betono pralaidumo vandens vandenio įrenginys, sietų gratituvas, rotacinis įrenginys, bei įvairūs kiti įrenginiai, kurie atitinka naujausių ES standartų reikalavimus. Taip pat mes atliekame dinaminių deformacijos modulių įrenginių kalibravimą, kuris Baltijos šalyse, taipogi Lenkijoje, niekur nėra atliekamas. Ir mes galime pasiūlyti šią paslaugą mūsų klientams. Uždaro akcinė bendrovė Laboratorinių bandymų centras atlieka statybinių medžiagų ir gaminių bandymus, vykdo gatvių, šaligatvių tiesimo ir remonto darbų techninę priežiūrą. Savivaldybių užsakymu atlieka kokybinius kelių statybos objektų įvertinimų bandymus, kelio pagrindų ir dangų priėmimo kontrolinius bandymus. Visos Lietuvos teritorijoje vykdo perkasų atstatymo darbų bei atstatymui naudojamų medžiagų kontrolę.
Bendrovės specialistai dalyvauja įvertinant senų asfaltbetono dangų būklę, remonto darbų kokybę ir priimant naujas gatvių dangas. Centro turimos patalpos ir įranga atitinka ES statybos produktų direktyvos 8906 EEC ir jie pakeičiančio Europos parlamento ir tarybos reglamento ES numeris 305/2011 reikalavimus. Pastoviai dalyvauja atitikties įvertinimo infrastruktūros plėtojimo programuose, plečia akreditavimo sritį, įsisavina naujus bandymų metodus, ruošiasi notifikavimo procesui. Darbuotojai dalyvauja Lietuvos standartizacijos departamento technikos komiteto TK19 gelžbetonės ir nerūdinės medžiagos ir TK25 rišamosios statybinės medžiagos veikloje. Bendrovė yra Statybos industrijos asociacijos, Nacionalinio akreditavimo biuro statybos komiteto, Aplinkos ministerijos statybos komiteto, Gaisrinių tyrimų centro koordinacinės tarybos, Statybos produktų sertifikavimo centro koordinacinės tarybos, Pramonininkų konfederacijos, Asociacijos žvyro karjerai ir Statybos produktų bandymų laboratorijų asociacijos narys. Bandymų centras pasirengęs dalyvauti gatvių dangos būklės stebėjime, naudojant šiuolaikišką įrangą ir metodikas, leidžiančias tiksliai vertinti esamą gatvių bei kelių būklę, Kaune ir kitose miestuose diegiant gatvių būklės monitoringo sistemas.